Čia yra antroji Kipro dalis ir šiandien keliausime į šiaurinį Kiprą, okupuotą senais laikais turkų. Tai vat pabandysime pereiti kontrolės postą ir patekti į tokią kaip Turkijos teritoriją, nes tas šiaurinis Kipras dabar yra valdomas turkų. Tai vat nufilmuosiu dabar visą važiavimą iki tenais, kur sustosim, kokias vietas aplankysim, tad gero žiūrėjimo. Įdomu, tai labai patogu tada. Važiuoji lėtai ir stovi prie šviesoforų, tada dirba ant elektros. Va dabar elektro. Škartyliai. Jau viską biškį pristačiau, papasakau. Mes važiuojam dabar prie Afroditės akmens sustosim. Gal tu man irgi youtuberė gerai būtų būt, ką manai? Norėtum būti youtuberė? Ne. Kaip manai, čia bus gražu? Įspūdinga. Aš irgi manau, kad čia bus labai įspūdinga. Viskas einam žiūrėti, kur čia atvažiavom. Va, tik atvaris prie parduotuvės durų, ant kilimėlio guli kačiukas. Labai daug turistų čia atvažiavę, mačiau, bando pereiti kelią tenais ir neranda kur praeiti. Tai čia reikia eiti požemius. Tunelis. Tai biškį paskaičiau, tiksliau paklausiau ChatGPT apie Afroditę, tai sakė, kad Afroditės kūnas buvo atneštas su jūros putom prie to akmens, tai dėl to ir vadinasi Afroditės akmuo. Daug žmonių ir prie šito fotkinasi, tai čia gal tas dar gali būti. Atvažiavom ir net nežinom, kuris čia tas akmuo, nes čia jų labai daug. Ką? Kas? Tu pažiūrėsi? Palauk. Nu, mama sugalvoja biškį įnešt prieskanę. Įnešt prieskanę į šitą vlogą ir sakė apiplaukt man šitą, bet aš pabandysiu apibrist. Oi, vanduo ledynės. Labai tikiuosi, kad nebus labai gilu ir jau gilis iki kelių. Varau ant trusikienų. Galima pasislėpti netgi nuo saulės čionais. Kaip vanduo skaidrus, eik tu savo. Karoči, gaidys gaunasi. Žodžiu, per brys nesigavo. Ui! Nu jo, čia per brys niekam nesigaus. Gylio čia yra normaliai, jau iki bambos. Ir žiauri bangos čia daužo. Biški bangelės net užmetė, vos nenukritau. Nu viso, dabar turėtų visur sektis. Ir meilės reikaluose, ir gyvenimo reikaluose. Tai kas dar tikit legendom ir mitais? Ką? Mama sakė dar 2 kartus, blėt. Mama sakė, eiti dar 2 ratus, nes pagal legendą reik 3 apeit. Bet aš vos 1 apėjau. Ten gilis vaiki čia. Žodžiu. Reik klausyt mamos. Jeigu sako eit, reiškia eit. Bet labai skauda, nes reikia eit per akmenis. Įdomu užsiskaitys, kad einu, o neplaukiu. Tikiuosi, manęs į paveikslą ten neįtapys nieks. Kai čia atvarot, užsidėkit būtinai maudimuką ar plavkės ir varykit, nes kas jeigu iš tikrųjų prietarai išsipildo. Jau gerai? Dar 4 ratą užtvirtinimui. Ar grįžom į mašiną ir toliau keliausim prie kažkokio Salt Lake. Tai ten turėtų būti flamingai. Nežinau, ar jie ten dabar bus, ar išskrydę. Tai vat pažiūrėsim. Važiuot dabar 41 kilometras. Aha, varoda ten važiuot. Bet mes apsisuksim ir bandysim važiuoti kitų kelių. Čia kosmosą kažkokį parodė. Parašyta Fire Risk. Gaisro rizika.
Dabar biškį tiesiog sustojom pakely. Norėjom pasižiūrėti prie jūros. Nes čia labai aukštai esam kažkur. Tu savo, kaip iš lėktuvo. Čia verta atvažiuoti? Kaip iš lėktuvo vaizdas. Ateik. Gerai, rieda. Ateik čia. Ateik, sakau. Mama reikia, sako, neit. Ai, nieko. Ai, va, jau nieko. Va, čia niekur nenukrisi, nes čia dar takelis eina į apačią. Tai gali palei šitą pasivaikščioti. Bandėm privažiuoti prie Flamingų ežero, bet čia rašo Jungtinė karalystė ir daugiau kaip ir negalima čia pravažiuoti, čia va tokia kaip siena, va, United Kingdom. Ir nebent čia pro šalį kažkur bandyti važiuoti, bet pabandysim. Pavyko pakalbėti su vietiniais, parodė, kur galima apvažiuoti ten tą policiją ir sakė, mes turėtumėm pamatyti flamingus, tai vat bandom važiuoti. Molis. Flamingai biški matosi, bet jie labai toli. Tai mes iki jų ir net nedaeisim. Nu basi, tai nueitumėmgi? Į liūną kokį įlipsi ir per tas visas, žinai, kaip kojas susibrai. Va ten takas kažkoks galbūt. Aha. Bet ne takas, ten irgi tokia va skylė matyti. Nu bent priartėt biškį. Aš jau aplink akmenį, tu dabar išeini. Kai man sako šansų 0, aš tada noriu dar labiau eiti. Gali būt, kad ne tik baudas susimokėsim, bet ir kalėjimą atsisėsim už tokius. Žiūrėk, žmogus net sustojo pažiūrėti. Va, ką čia tie daro? Gal koks aplinkosauga? Reikia greit nueiti ir greit grįžti ir gal viskas bus gerai. Čia dabar parodysiu, kiek pavyko arčiausiai prieiti. Tai va, flamingai jau matosi. O jeigu tu įklimpsi į tą molį, žinok, klimpsta, paskui išlipsi? Aš nežinau. Nu tai nereikia tada rizikuoti. Oho! Ežero vanduo šaltesnis negu jūros. Man vieną kartą gyveni, nusimauk ateik. Nemaniau, kad būdamas Kiprė pamatysiu flamingus ir nemaniau, kad prieisiu taip arti prie flamingų, bet jau pavyko gana nemažai praeiti. Čia jau kojos taip gerokai klimpsta. Eit labai slidu darosi, bet labai įdomu. Bet ten matosi chebrytė eina. Bet jie tai normaliai su batais eina. Įdomu, ar jie paims pavyzdį iš manęs ir nusaus batus ar ne. Wow! Pavyko prie pat prieit. Eik tu savo. Bet čia jau stipriai kojos sminga. Pažiūrėkit, kokios duobės, kai susminga. Pabandom dar biškį prieiti. Čia jau darosi biškį gilu. Bet mano kojos ilgesnės už flamingų. Oi, čia klimpsta žiauriai. Gerai, manau čia viskas. Nebenoriu daugiau gąsdint paukščio. Tai va, bet pavyko prieit labai arti, žiūrėkit, koks grožis.
Aš pradėjau eiti ir jie pradėjo. Mes pirmi atvažiavom, atvarė dar 3 mašinos, o viena dabar išvažiavo. Ir visi pėstute varo. Faina. Turbūt nei jie žino, ar čia galima, nei mes. Gazdint paukščius. Iki Nikosijos nuvažiuoti užtrunka maždaug porą valandų. Bet kadangi mes visur stojam, tai nuvažiuosim, jau bus ir visa diena praėjus, jau greit tems, tai gali būt, kad kai jau ten būsim viešbutį, jau bus ir tamsu. Nu ką, bandom važiuoti Nikosijos prie pat praleidimo punkto, bet turbūt reiks kažkur apsisukti, nes čia mašinos, tai nerasim kur palikti. Pažiūrėkit, kas čia darasi. Į tą pusę negalima sukti. Nelabai kur ten radom mašinos palikti, nes Nikosija kaip ir sostinė, tai visur mokamai, visur ten 30 minučių, visur plytos. Tai pavažiavam kokius 3-4 kilometrus va į tokią, nežinau kaip pasakyti. Tai va, į tokią vietą ir bandysim čia palikti mašiną per naktį. Pirmas įėjimas. Nejauku kažkaip. Mamai nejauku, tai vat, jeigu moteris keliausi, tai pasimkit vyrus kartu, kad saugiau biškį būtų. Jau beveik priėjom kontrolės punktą. Ten šiaip filmuot gal negerai idėja, tai nefilmuosiu. Gal nesimato, bet ten gale matosi stovi kareiviai. O tu žinojai, kur mes dabar einam? Mes einam per žaliąją zoną dabar. Eisim dabar per postą, kur Turkijos kariai būdi. Taip, dar per vieną. Taip atrodo pats praėjimas. Va čia draudžiama filmuoti. Va, iš šitos pusės viskas užtverta. Filmuogi, parodyti iškiai. Tai aš nefilmuoju. Viskas. Nu ką, jau esam užėję. Dabar bandom susirasti tualetą. Kipro sostinė yra Nikosija, į kurią dabar ir atvažiavom. Ir tai yra vienintelė sostinė pasaulyje padalinta pusiau. Viena Kipro Respublika, kita turkų valdoma teritorija. Tai vat dabar jau esam turkų valdomai teritorijoje ir eisim iki savo viešbučiaus, eisim pasižiūrėti, ką ten išsinuomavom ir bandysim pasidaryti tokį kaip miesto turą. Va, kol kas, ką žinau, tai viskas atrodo maždaug šitaip. Čia kaip ir viskas apleista. Čia gal kažkokie atrakcionai buvo. Toks pirmas pastebėjimas, kad čia gatvėje iškart daugiau darbuotojų, daugiau žmonių dirba. Gatvėse pilna prikabinta visokių striukių, rankinukų. Va. Tai šiaip Nikosijos mieste kainos buvo apie 100 ir virš 100. Šitą išsinuomavom už 40 eurų. Nu, vaizdas per langą tai toks. Žiūrėk, fortkė kaip atsidaro. Tualetas ir vonia. Viskas labai paprastai, bet va ir džiovintuvas yra, ir muilo yra.
Tai tau čia nejauku buvo. Tiesiai šviesiai. Ne kambarys. Geras man tiesiog pats miestas toks kažkoks. Apleistas, kalbėsiai, triukšmauja, čia tie žmonės kažkaip tai. Nežinau. Aš visiškai galiu pritart, kad nejauku biški. Na, aišku, aš esu buvęs Turkijos, tai man čia jokio šoko nėra. Šviesa tik išjungta. Aš esu Turkijai buvęs, tai jokio šoko nėra. Tiesiog tokie žmonės, kitokie biški. Mažiau tvarkos čia pas juos. Kambarys toks europietiškas padarytas. O, Sofkutė gatvėje tiesiog pačilint. Aha. Krenta biški namas. Išdaužyta viskas. Patalinė džiūsta tiesiog kaimynam ant langų. Jo, tai vat, realiai kodėl čia taip viskas apleista, nes kažkada čia gyveno graikai ir juos iš čia visus išvijo, išvarė ir dabar čia labai daug apleistų pastatų. Ir va ten yra vėliavos, tai va tos vietos geriau nebandyti pereidinėti. Va galit pasižiūrėti, kas darosi prie pat tos zonos, kokie griuvėsiai yra likę. Užlipčiam suliuko. Eina savo. Esam dabar prie pat žaliosios zonos. Pabandom ten prieiti. Pabandysiu prieiti prie pat žaliosios zonos. Galiu prieiti? Eina savo kokie šiukšliai. Ką? Gerai, aš greit pasižiūriu. Wow. Pažiūrėkit, nauja tvora betoninė ir eina spygliuota visur viela koncertina. Ten girdisi, kaip kažkas kalba už tos sienos. Greičiausiai gal koks budėjimo postas kontrolės. So. O, pažiūrėk, šitas koks gražus. Ir mes galim savo Dievą prisiminti. Gerai, kai yra kas priimtas. Yra labai daug visokiausių priėjimų prie to žaliosios zonos, tai va čia dar viena. Ten kažkas šviečiasi. Augina gal kas kanapės. Ir girdit, kaip skamba maldos iš jų tos mačetės. Eina savo. Fotografuoti toliau negalima. Žodžiu, bauginančiai atrodo čia viskas. Mama išsirinko chicken bowlsus, o aš miksą donerį.
Pas jos labai daug kas čia ant staliukų turkiškas arbatas geria iš tokių nedidelių turkiškų podelių. Tai vat, kas buvo Turkijoje, tai čia viskas grinai kaip Turkijoje yra. Tai vat. Man net keista, aš net pamiršau, kad mes Kiprė, nes čia... Dar pamiršau paminėti, kiek kainavo skrydžiai. Tai skrydžiai kainavo 277 eurus 2 žmonėm. Ir čia dar su papildomu lagaminu. Tai gavosi labai pigiai. Ten į vieną pusę vos ne 3,5 gavosi žmogui, o atgal apie 8. Maždaug tokios kainos. Maistui kol kas išleidom. Kiek mes Lidl'e sumokėjom? Nu, tarkim, Lidl'e sumokėjom 7,5 eurus ant maisto. Ir dar mums kainavo kelionė iki Kauno su Bolt Drive'u 3,5 eurus. Tai Vilniui paimėm Bolt Drive'ą ir nuvažiavom Kaune prie oro uosto palikom. To aikšteliai palikti ant plus 3 eurų. Nu, bet čia iš viso gavosi 3,5. Ir tiek. O su mašina nevažiavom į šiaurinę pusę, nes negalioja draudimas. To šalies nieks nepripažįsta, kad tokia yra, tai dėl to tas draudimas ir negalioja. Tai jeigu aš sudaužyčiau tą mašiną, tai turėčiau pilnai padengti visas remonto išlaidas ir taip toliau. Tai biški rizika kyla, plus čia belio kaip važinėja, tai nusprendė mašiną palikti ten ir ateit peškom. Tai ateit peščiom čia nieko nekainuoja, užtenka turėti tiesiog dokumentą ir tu jau Turkijoje. Parodė, kas ten po duoną slepiasi. Pakelk tą duoną. Čia duona? O pas mane skirtingo kebabo, bet tai tiek daug eina savo. Tai galiu pasakyti, kad belio kaip skanu. Jau pusę sudarojau, labai skanių danyta, labai skanus tie kukuliukai. Stebėjo kažkas. Ką tu čia darai? Filmuoju. Tu kalbėš, filmuoju. Ne, baig. Ar pakeitė įspūdį apie turkus? Iš pradžio draugiški, paslaugus. Taip. Parodysiu dabar vieną lifehacką, kaip pasidaryti didesnę ugnį. Tai paimot balioną ir va taip papurtot ir tada matot ugnis pasidaro didelė. Ir taip iškart šilčiau. Nu va, dabar už vakarienę sumokėjom 23 eurus. Visur gatvėse labai tamsu. Mama dar norėjo pasivaikščiot, bet aš jau sakiau, einam namo. Taip, mes eisim tenais. O ten praeisim mes? Praeisim. Ką manai, ar 6 valandą vakaro verta čia pasivaikščiot? Nelabai, nebent va ten, nu kur dar, bet ir ten turbūt kavinės iki 6. Nu, labai tamsu, matot, su telefonu išvesčiu savo veidą, kad tik tais matytumėt mane. O šiaip va, apsuku kamerą, viskas. Tai čia dar nieko ten buvo? Čia dar nieko, tam buvo iš viso klina tamsa. Tai apšvietimo čia nėra. Vaizdelis, eik tu savo, kas čia. Pažiūrėkit, kokios dirbtuvės. Atsiprašau, kad matosi šviesų mirksėjimas. Bet kartais taip nutinka, kai nesutampa tiesiog kameros kadrai per sekundę su šviesos kadrais per sekundę, dėl to taip kartais nutinka. Bet čia priklauso nuo apšvietimo. Pavyzdžiui, šitas apšvietimas, mato, tinka. Bet va, kur ledai šviečia, jau ledai nebetinka. Kas mėgstat saldumynus, jums čia tikrai patiks. Sveikiname atvykus į Turkiją. Tai va, buvom palikę įjungti internetą. Aš irgi buvau kažkiek įjungęs, bet aš žinutės negavau. O mama gavo žinutę, kad sveikiname atvykus į Turkiją.
Kiek tu ten už 7 eurus? 1 gigabaitas interneto 7 eurų. Tai va, atsargiai naudokit internetą. Pagalvojom, kad dabar 6 pavalgę, bet paskui galim praalkt. Tai užsisakėm dar 1 kebabą išsinešimui, susuktą. Tai kainavo 9 eurus. Tai sėdim, laukiam ir mum atnešė šildytuvą net. Prie pat pastatė, tai dabar šiltai sėdim. Ant kiek rūpestingi turkai. Iš pradžių sakai labai neauko, kaip dabar? Čia viskas gerai. Viskas gerai jau? Man irgi iš pradžių gal biškį pasirodė nelabai jauku, bet va pavalgėm. Labai visi turkai draugiški paslaugus. Tai iškart nuomonė ir pasikeitė. Čia. Oho, mašina. Mūsų pirmas rytas šiauriniam Kipre. Einam paieškoti, kur galima kavos atsigerti ir pradėti dieną. Citrinos auga ant medžių, mandarinai kažkokie auga, oranžiniai. Taip atrodo musulmonų mečetė. Kaip skulptūra. Čia mečetės viduj labai daug kažkokių kapų. Gaidžiai gieda kažkur. Įsivaizduojate, tokie apleisti pastatai, bet ten žmonės televizorių žiūri, gyvena. Šitam apgriuvusiom pastatėlyje. Čia jau langas net iškrenta. Čia jau nieks nebegyvena. Do you know? Gimbal. Yeah. It's for phone, yes? Yes. So I'm a YouTuber. maybe you're a YouTuber? Yes. You. Can you follow me? Yes. Have a good day. Suradom vietą kavos atsigert. Čia matysis kavos kavinės pavadinimas. Tik kava, sakė, sneksų jokių neturi, tai gal paskui dar kažkur kitur užeisim. Kavos gavom po pusę litro tokį iš juodos. Mama kapučiną užsisakė. Nežinau, ar aš tiek išgersiu. Biškai kažkaip labai daug atrodo. Ten matyti, kaip kareiviai patruliuoja. Pas juos kažkaip vazonikai nelabai populiaru. Va, kibirai visur. Į kibirus, į 2 litrų, 3 litrų. Va, kiaurai matyti iš vienos pusės į kitą pusę. Žiūrėkit, viduj tiesiog auga medis. Kaip ir galima vidų užeit, lipti į 2 aukštą. Žiūrėkit, netgi elektra matosi dar yra. Skaitliukai sukasi. Yra elektra. Galimai dar šitam bute kažkas gyvena, nes matot, skaitliukai sukasi. Dar šiek tiek augalų. Čia kažkoks pliušinas vaikas įkištas į skylę. Žiūrėkit, eilinis namas, kas viduj darosi. Tiesiog. Kažkoks darbinis mašiniukas. Bet jau taip gerai jis papuvęs. Žiūrėkit, variklį galima net pamatyti. Bet numeriai tvarkingai, reiškia, jis dar atlieka savo funkciją. Kokie padaryti namai kačiukam. Atbėgo vienas. Tik. Ten dar vienas. Miau.
Galima ir jis pasižiūrėti, va. Jo, čia baisu, kad net iškrist gali. Čia, va, matosi kažkas rūbus pasidžiovęs. Džiavina. Porą motorolerių sugriuvusių. O ten jau ta žalioji zona. Ten jau filmuoti negalima. Nu, galim čia praeiti. Vau. Naudojasi to, kaip kažkada ir pas mus Vilniuje, žinok, pokario metais, kadangi žydus visus. Čia jau viduj miškas auga, kaip matot. Kažkas gerai gyvena, kažkas blogai gyvena. Šiandien kažkoks bus vištienos kebabas ant pagaliukų. Mama lygiai tas pats. Pietų šiandien pavalgėm už 20 eurų ir dar gal atnešė nemokamai abiem arbatos. Na ką, ten matot kontrolės postą iš šiaurinės pusės, tai ten jau filmuoti negalima, tai grįžtam į pietinę pusę. Praėjom kontrolės postą. Kai pamatė tašę šitą didžiulę, tai paklausė, ar ten nėra kažkokių cigarečių ar alkoholio, nes pas juos tai ten daug viskas pigiau. Tai jie turbūt bando per tą sieną persinešinėti ir gal paskui čia pardavinėti ir taip užsidirbti. Tai vat, gaunasi kaip kontrabanda. Bet užteko pasakyti, kad neturiu, nei tašės net neatidarinė ir net nežiūrėjo, tai galima buvo prisikrauti visko, ko tik nori. Pažiūrėkit, Starbucks. Magdas. Vos ne perėjus gatvę, vos ne kaip Vilniuje atsiduri. Čia yra observatorija. Užlipus ant jos stogo turėtų matytis viskas iš aukštai. Čia taip pat ir muziejus. Jau esam viršuj. Toks vat vaizdas iš viršaus. Taigi mes ėjom Toledoros gatve iki tenais. Ir va ten yra kažkur postas. Tai teoriškai jūs dabar matot tą žaliąją zoną iš viršaus. Nu tai va ten, kur tas žalias miškas eina, tai va ten ir bus ta biški žalia zona. Tai už šitą įėjimą į observatoriją sumokėjom po 2,50. Tai tik tais 5 eurai 2 žmonėm, kas yra nedaug. Ir iš čia jau gali pamatyti tikrai daug. Galiu pasižiūrėti. Mečetė, va netgi paspaudė ir parodo, kas būtent toj vietoj yra. Visas Kipro žemėlapis. Tai ta žalioji zona eina maždaug va taip kažkur. Čia Larnaka, tai maždaug va taip ir skiria. Ir mes esam čia ir visa ta sostinė yra padalinta per pusę ir per čia eina pėsčiųjų praėjimas. Čia dar yra tokia užuolaida, atsidarai, per vidurį yra televizorius ir visa istorija. Buvo moteris prieisiu, paklausė, kokią kalbą kalbam, ta prasme, bet sakė, lietuvių kalbos neturim, bet va, yra rusų, yra anglų, yra graikų. Tai iš pradžių pietiniai pusė atrodė daug apleistų pastatų, bet kai iš ten grįžti, tai atrodo čia, oho, koks miestas, pažiūrėkit. Iškart koks skirtumas. Nu, pažiūrėkim, ar krūmuose paliktas automobilis liko stovėti. Kaip ir stovi, ratai vietoj, langai vienoj pusėj sveiki, toj pusėj sveiki ir priekis. O, blemba, viskas gerai. Važiavom link Pafos, savo senos gyvenvietės ir nusprendėm dar užsukti į Zygi miestelį. Čia buvo pakeliui beveik. Tai dabar einam apsižiūrėti, kas čia bus.
Šalia matosi labai daug stato naujų namų ir netgi dabar vyksta darbai. Tai Old Ziggy parašyta, senasis Zigis. Horizonte matosi daug laivų. Čia va šioks toks krantas. Visų pamirštas miestelis. Žmonių beveik nėra. Tik labai daug laivų. Buvau sutikęs ten vieną žveją, tai pakalbinau. Sakė, čia galima nusipirkti ant kranto šviežios žuvies. Kažkokia parduotuvė vadinasi Utra. Tai kas mėgstat žuvį, tai labai gera vieta. Nes matot, kiek daug aplink laivų. Greičiausiai ryte plaukia žvejot ir paskui prekiauja tą žuvį. Ten va matas irgi sėdi 2 žvejai. Netgi 3. Meškerės ilgos. Perlipę tvorelę, perlipę akmenis. Ant pačio krašto žvejoja. Jo, pažiūrėkit, kiek tinklų. Čia ne su meškeriam gauda, čia su tinklais. Vakarą vėl dingom, bet grįžom namo tiksliau Pafosą. Tai dar laukia 2-3 dienos Pafose. Tai nuotykiai iš čia. Nuotykiai dabar bus iš čia. Šiukšlės išnešiau. Užėjome dabar į Kato Pafos archeologinį parką, kuriame yra pastatų, kuriem jau net keli tūkstančiai metų. Čia turėtumėm pamatyti labai daug visokiausių romėniškų mozaikų, labai senų vilų. Priėjom pačią pirmą vilą ir čia matosi pati pirmoji mozaika. Šitoje mozaikoje kažkur turi būti pavaizduotas graikų dievas Ajonas. Tai jis turėtų būti per patį centrą, kur nieko nėra. Nu tai vat matosi, kad ten vat biški veidas yra. Čia yra vieta, kur galima netgi pasivaikščiot per mozaiką. Visas šitas kelias va toks jis ir buvo. Tai šitas mozaikas tiesiog archeologai kasinėjo ir atkasė. Tai va. Daug visokiausių dievų, visokiausių mitų aprašytų, visokiausių legendų, kas pavaizduota. Tai... Kam patinka muziejai, tai visai patiks. Man atrodo, nustojo lyti, lysim lauką. Čia kažkokia hunting scena. Matosi, kaip vyrai medžioja gyvūnus. Čia kažkoks zebras, čia gal antilopės. Čia neaišku, kas čia. Biški lyja, bet ekskursijos negalim stabdyti, nes reikia apeiti. Priėjom Švyturį, tai bandysim pasikelti į Švyturį ir pažiūrėti, kas ten matosi iš viršaus. Jau toj pusėje griaudžia, bet kitoj pusėje mes matom amfiteatrą. Kažkada labai seniai, prieš 1000 metų, čia vykdavo pasirodymai.
Kažkokie vaidinimai, kažkokie spektakliai. Mažiukas, toks labai mažiukas. Panašiai būna kaip Egipte, kur viskas įskaičiuota toks mini kėdučių pristatyti ir per vidurį būna pasirodymai visokie, tai vat, tokio dydžio. Meh. Buvom prie Afroditės akmens, dabar atvažiavom prie Afroditės paplūdimio. Čia maždaug nuo Pafoso važiuot valandą laiko. Labai daug sodų, tai va, pardavinėja čia greipfruktai, čia gal apelsinai, čia mandarinai, čia kažkiek geltonieji, čia gal irgi greipai. Ir dėžutė pinigams. Afroditės paplūdimy, apačioje nei vieno žmogaus. Kažkaip, kol saulė nešvietė, tol nebuvau labai nustebęs, bet dabar kaip šviečia, tai visai kitas vaizdas. Vanduo žydras, eina savo. Wow. Tai čia visai šalia yra ir Afroditės kažkokios vonios. Tai mes pabandysim dabar iki tų vonių ir paeit nuo šito restorano. Čia yra būtent tas Afroditės bičas, tada yra restoranas ir perėjus į kitą pusę turėtų būti kažkokios Afroditės vonios. Kas čia per cirkas pas jūs vyksta? Kis. Mau. Šitas dar kameros nėra matęs. Mau. Čia tai medis. Jomajo. Oho. Kaip pas mus ąžuolai, tai čia kas? Nu čia kaip ir žilvytis paprasčiausias, bet tai kaip čia jisai toks. Tokio didumo. Ai čia kur pas mus auga? Nu kažkas. Bet pas jos kažkoks... Gal kita rūšis, bet... Kita rūšis. Lapelį. Tai pagal legendą čia maudėsi pati Afroditė, meilės deivė. Ir ji čia sutiko savo mylimąjį Adonį, kuris tiesiog atėjo atsigert vandens. Tai vat dabar einam prie to baseino. Jisai čia Kipre yra kažkaip natūraliai susiformavęs. Tai vat einam pasižiūrėti, kaip jis čia atrodo. Takelis žiauriai fainas, žiauriai gražiai viskas padaryta. Tai vat. Wow. Čia ir botanikos sodas, ir šitas bus baseinas. Oho. Bliamba gerai atrodo. Nenori išsumaudyti? Čia rekomenduotum atvažiuoti žmonėm? Labai. Bet ten matosi, kur ta uola, tai ten tas bičas. Ten botanikos sodas, baseinas ir čia toks pasivaikščiojimo takas iki Blue Lagoon, netgi paplūdimio, bet čia aišku toli eit. Eina savo. Sakė, buvo uždrausta mašinom važiuoti čia kelias, bet va dabar kažkas pravažiavo ir dabar važiuoja atbulas. Na, pažiūrėjus į kitą pusę,
Saulutė matosi ant kalno šviečia. Nu vau, čia vaizdas. Nu čia labai fainas maršrutas, pažiūrėkit kokiais aukščiais eina. Ir čia taip, nu prasme, jokių mašinų, nieko nėra. Pušų kvapas, gamtos, medžių. Su Isuzu. Mama labai norėjo parodyti koplyčią, kuri čia yra. Ir čia va eina toks takelis iki jos ir va ten tas mažas baltas taškiukas yra koplyčia. O tu įsitikinus, kad ten koplyčia? Taip, kryžius. O, išbėgo. Nu, jie tam nusivyjo. Katina. Oho. Mandarinų. Nusipirkom visą maišą mandarinų. 5 eurų. Bet šiaip du. Labai norėjau nufilmuoti granatus, pažiūrėkit. Tiesiog. Granatai auga. Va vienas ant kelio. Nu, vakar vėl tradiciškai dingau. Šiandien vėl naujas rytas. Vėl nešu šiukšles. Šiandien paskutinė šiaip diena, rytoj jau išskrendam, tai pabūsim šiek tiek prie jūros, pasimaudysim, šiandien jau niekur nekeliausim, poilsio diena. Buvom Lidl apsipirkti vakare, išleidom 43 eurus tik tais. Tai va, maistui iš tikrųjų labai taupiai viską leidom, tai maistui labai nedaug išleidom. Ir dar buvom atsisėdę kavos pagert, nu tai dar skaityk kokie 5 euriukai kavos ten užkandukų ir taip toliau. Ir čia viską skaičiuoju ant 2 žmonių, tai žmogui dalinam per pusę. Taip. Nepavyksta dabar šitą kačiuką atsikratyti. Visi maitina kačiukus, tai pagalvojau ir aš pamaitinsiu, tai paėmiau 3 dėžutės konservų, tai pabandysim tą mažiuką surasti ir dar kitų katinų, tai pažiūrėsim. Gal pavyks surasti ir pamaitinti. Kol įsivalgo, nes paskui vėl bėgs iš paskui. Mama gazuoja maudytis, jaučiu ir aš paskui gazuosiu. Įsijungs šviesoforo žalias. Žalia. Ir jau mirksi. Ir paskui iškart važiuoja mašinas. Pažiūrėkit. Iškart pravažiavo. Mes čia perkam valgyt, pažiūrėkit, kiek čia buvo pridėta. Va tiek va maistą. Ir pažiūrėkit, kas čia darosi. Nu ką, paskutinį išvyką į miestą. Prieš kelionės pabaigą dar sustojom, užsipylėm kuro, tai vat, viską, ką išvažinėjom, tai gavosi 26 eurai tik tais, tai labai nedaug. Kuro čia kainos panašios kaip Lietuvoj ir dar arbatas palikom porą eurų, nu tai va, 28 eurai kuras. Captain Bistro Restaurant, happy hour. What do you have here? Everything you like, you can check our menu. Okay. We have the same glasses exactly. Yes, Armani. Armani. How much you pay? How much you pay? 10 euro. I also, 10 euro. From where are you from?
Lithuania. Lapas kaip sekasi. Labas. Kaunas, Vilnius, Klaipėda. Aš iš Vilniaus. Vilnius? Taip, Yeah, I iš was living Vilniaus. before I'm in from Vilnius. Vilnius. I was living before near Ozdas. Oh, If you know Ozdas. this is a small city, no? No, Ozdas is like a supermarket. I know Ozas, yes. Ozdas, yes, Acropolis, the big one. Yes. So you live near Ozas, yes? Yes, Okay. What do you do in Lithuania? holiday. For holiday. Check our page. Okay. What you eat in general. I eat everything, but Me too the same. now It's good I'm to after lunch. be. It's good to eat everything. Okay. Maybe for dinner we will come. Okay, sir. Okay, bye bye. Ačiū gerai. Hello guys. Kokio lygio visur persirengimo kabinos, pažiūrėkit. Ir dušai, ir tualetai, ir viskas nemokamai. Tai jaučiu bus tiek iš tos kelionės, iš kelionės Kipro. Užmeskit laiką, parašykit komentarą, pasubscribinkit ir laukit mano naujų video, nes kita kelionė jums tikrai patiks. Kita kelionė bus šiek tiek kitokia. Iki pasimatymo.